mokykla Vilniuje atsakingam protiniam darbui ruošia naujus kadrus. Prityrusių lektorių vadovybėje čia mokosi daug geriausių tarybinių darbuotojų. Aukštais pasižymėjimų ženklais apdovanotų karių ir buvusių tarybinių partizanų. Klausytojų tarpe yra daug moterų, kurioms tik tarybinė santvarka, tik demokratiškiausiųjų Stalino konstitucija suteikė tikrai lygias teises, įgalino užimti atsakingas vadovaujamas pareigas ir dalyvauti socialistinėje šalies valdyme. Štai kaimo mergaitė Danutė Stanelienė, įvedus Lietuvoje tarybų valdžią, greit išmokusi spaustuvininkės amato. O dabar išrinkta visasąjunginės aukščiausiosios tarybos deputatu. Už drąsą parodytą didžiojo tėvynės karo frontuose buvusi kulkosvadininkė Danutė Stanelienė aukštai apdovanota ir tapo šlovės ordino visų trijų laipsnių kavalieriumi. Dabar ji čia mokosi, kad galėtų dar geriau dirbti tarybiniam liaudies labui. Baigę šią mokyklą papildys vadovaujančius kadrus ir padės greičiau pakelti Respublikos liaudies ūkį bei kultūrą. Geografijos magistras Valerija Čepolytė Lietuvos mokslo akademijos narys. Draugė Čepolytė dabar ruošia didelį mokslinį darbą daktaro laipsnį gauti, kuri baigs šių metų vasarą. Moterys mokslininkės savo nenujaustamu ir kruopščiu darbu kelia socialistinės tarybų šalies kultūrą. Vilniaus kojinių ir trikotažų fabrikų Sparta kolektyvas tarptautinės moterų dienos garbei stoja į stakanovietiškąją sargybą, įsipareigojęs pirmojo šių metų ketvirčio gamybos planą išpildyti iki kovo 8 dienos. Šių socialistinių lenktynių iniciatoriai draugė Bačiūtė. Kojinių ceche mezgėje draugė Valdova dienos darbo normą išpildo iki 140 nuošimčių. Trikotažo cecho darbininkė draugė Zogerytė dienos darbo užduotį atlieka per 130%. Moterys Stepanovytės pilnai išpildo savo įsipareigojimus, padėdamos greičiau atstatyti Respublikos liaudies ūkį ir pakelti dirbančiųjų gerovę. Tarybinės moterys, glaudžiau suglauskite savo gretas aplink Lenino Stalino partiją. Kovokite dėl tolesnio tarybinės valstybės sutvirtinimo, dėl naujo mūsų socialistinės tėvynės suklestėjimo. Draugui Soslovui, įstatytam kandidatui į tarybų šalies aukščiausiosios tarybos deputatus Vilniaus rinkiminėje apygardoje, ir gavusiam didžiausią daugumą balsų įteikimas garbės mandatas. Draugas Soslovas visas savo žinias, visas savo patyrimas skiria lietuvių tautai. Jis padeda likviduoti vokiškosios okupacijos padarinius ir atstatyti mūsų liaudies ūkį bei Respublikos kultūrą. Apygardos rinkiminės komisijos pirmininkas draugas Lukoševičius įteikė išrinktajam garbės mandatą. Susirinkusieji nuoširdžiai sveikino garbingą į deputatą, kuris jų tikrai neatpils. Šių metų sausio 28 dieną Vilniaus dirbantieji iškilmingame susirinkime paminėjo Lietuvos uostų Klaipėdos išlaikymą.
ανακάθινο λατίνο του τόπου. Όσοι τους ειρήνικα καλύνουν και ρυθμιστούμενοι του οργανιζάτιου αυτού, βαλτάρκρα τα προσήμενη, φασίστηνε τις πετούμενους πυροσύμες του και τσενσιζούν τα γενέν και λιβιακούς που όσα παίρνητα και πάτε με τόλους το βούλους κοσκούς και σκοτάρυπα. Μαζίνε με στρίτζο γκρόσια στην όχτη με βελινουγιά, ρογνούσους άραδιον δίδεσιμς αυτον τούγιου με βίνιου γάρπη, δαλιβάβος εκείνη τούξτον και κρυδινή. Ir tinkamai pasiruošti savo socialistiniais tėvynės gynimui.